Kėdainių kultūros centras kviečia gaminti Lietuvos gimtadienio vaišes pagal pateiktą ar savo sugalvotą receptą. Fotografuokite patiekalą ir kelkite nuotraukas po virtualios edukacijos įrašų Facebook socialinėme tinkle. Vasario 17 dieną atsitiktiniu būdu išrinksime nugalėtoją, kuriam padovanosime tortą. Labai diena! Šiandien gaminsime šventiškus trispalvius blynelius su vyšnių įdaru. Tai bus lietiniai. Juos pasigaminti reikės labai paprastos tešlos, tiesiog labai supaprastintas receptas, kurį galima būtų pamatuoti stiklinėmis. Tai bus 1,5 stiklinės miltų, stiklinė vandens, stiklinė pieno, 2 kiaušiniai, keli šaukštai aliejaus, tai 5-4 tiesiog praskėdimai. Ir spalvą galėsime išgauti geltoną su ciberžole. Raudonai spalvai naudosim burokėlių sultis, kurias labai lengva pasigaminti tiesiog sutrinant ir spaudžiant burokėlius. Žaliai spalvai naudosime špinatų sultis, kuris taip pat lengva padaryti sutrinant špinatus. Vyšnių įdaras bus su šaldytom vyšniom, jas tiesiog įsitraukiau iš šaldiklio anksčiau, kad jos atitirtų ir naudosim šiek tiek krakmolo ir cukraus. Pradedam gaminti tešlą, viskas tiesiog labai paprastai, galima sudėti į vieną miltai, kiaušiniai, aliejaus, vandens ir pieno. Kad gautųsi gera tešla, svarbiausia išmaišyti viską labai tolygiai, kad nebūtų jokių gumulėlių. Tiesiog tokia gaunasi skysta, šiek tiek skystesnė nei įprastų blynų tešla, kaip tiršta grietinėlė. Tešlai reikia palikti tiesiog šiek tiek pabūti, kad glitimas įsiskirtų, miltai tiesiog pabrinktų, kad jinai būtų elastingesnė ir geresnė ir mūsų blynai nesutrūktų. Tai galim padėti į šoną ir per tą laiką galėsim išsivirti mūsų įdarui uogas. Tiesiog čia turim apie 400 gramų uogų, tai būtų, jeigu parduotuviai perkant, tai tiesiog įprastas pakelis šaldytų uogų. Galima naudoti, kad ir kitokias avietės ar kas patinka. Įberėme kokius 2-3 šaukštus cukraus ir šaukštą kukurūzų krakmolo. Prieš kaitinant reikia gerai išmaišyti, kad krakmolas cukrus pasiskirstytų, kad neatsirastų gumuliukų. Ir kaitinti tiesiog iki užvirimo, kol sutirštės ir gausis tokia kaip uogienė, kaip džemas. Tirštėjant pasikeičia spalva ir gaunasi ryški vyšninė. Ir mūsų uogos tapo tirštos. Ir padedam į šoną. Grįžtam prie tešlos ir dabar reikės mums ją pasidalinti į 3 dalis. Pradėsim nuo geltonos spalvos ir ciberžolė, kadangi ji yra labai stipri, tai tiesiog įdedam labai nedaug, o spalvos intensyvumą bus galima koreguoti pagal poreikį. Gavosi tiesiog tokia švelni spalva, bet blynas gali būti ir šviesesnis, nebent jeigu ciberžolės skonis patinka, nes jis vis tiek pakeičia
pakeičia blyno skonį, galima dėti ir daugiau. Gaunasi tokia vat ryškesnė tiesiog spalva. Raudonai burokėlių sultys. Irgi tiesiog žiūrim pagal norimą intensyvumą. Jeigu įpilsime tiesiog daugiau sulčių, tešla mūsų jeigu prasiskės, tai tiesiog reikėtų tada įdėti šiek tiek dar miltų. Gaunasi tokia rožinė, galima paryškinti daugiau truputėlį. Gaunasi ryškesnė spalva, bet dabar iškart matosi, kad tešla prasiskėdi ir reikėtų įdėti šaukštą miltų. Įdėjus miltų, tai reikia labai gerai išmaišyti, kad neatsirastų gumuliukų. Žalę gaminsime su špinatų sultimis. Taip pat irgi, jeigu norėsime intensyvesnės spalvos, labiau prasiskės nuo daugiau sulčių, tada reikia įdėti miltų. Taip pat nuo špinatų irgi pasikeičia skonis. Taip. Bet jeigu kas nelabai mėgsta, gali pilti šiek tiek mažiau. Tešlos paruoštos ir galima kepti. Keptuvę pradžioje reikia įkaitinti gan gerai, kad tikrai gerai įkaistų. Patepsim šiek tiek aliejumi pačiam pirmam kepimui. Kadangi tešloje jau yra aliejus, tai blynai neturėtų prikipti. Ir patepsim tai tiesiog su popieriniu rankšluostėliu servetėlę, kad pačio riebalo keptuvėje beveik neliktų. Tiesiog įkaitus keptuvėje iš aliejaus likučio, ką naudojau, tai užtenka pavilgyti ir reikia apkepti tiesiog, kol apsitraukia viršus ir nelieka pačios tešlos. Antrą pusę užtenka tiesiog truputėlį palaikyti, kad tik tais sušiltų. Iškepus žaliu, graži spalva, matosi ryškesnė negu pati tešla. Toliau kepam raudoną. Raudona taip pat tamsėja ir ryškėja tokia. Tiesiog kepam su intensyvėja spalvos. Štai iškepėm visas norimas spalvas. Taip pat matosi, kad raudona gavosi ryškesnė negu pati tešla. Ir pereisim prie blynelių vyniojimo. O blynelių vyniojimas yra visiškai paprastas. Pasiimam, pradedam nuo geltonos, pasižiūrim, kuri mums pusė iš tikrųjų blynelio atrodo gražesnė ir kurią norėsim matyti išorėj. Taip pat gal ta ryškesnė tokia. Ir dedam įdarą.
Įdaro galima pagal poreikį dėti, tiesiog kaip, kaip kas mėgsta. Aš įdėsiu porą šaukštų. Ir susukam. Štai, gavosi trispalviai šventiški blyneliai. Juos pagaminti, kaip matėt, labai paprasta ir visiems skanaus.